Labas rytas. Pas mane dar tik po pusė penkių. Šiandien miegau 4 valandas. Viskas. Tai nesireikės susiskambinti su LRT, kadangi LRT labas rytas 6.50, po to dar prieš tai testavimo skambučiai. Tai va, turėjau keltis 4.20. 4.20, o po 12 nuėjau miegoti. Tai. Dabar reik viską susipakuot, gražus ir žiauri rūkelis. Gražus rytas tikrai. Aišku, jeigu visą laiką tokiu laiku kelčiausi, tai manau per dieną pavyktų tikrai daugiau nurkuluoti, bet poilsio tai tikrai ne kažką. Dar kraujas pradėjo bėgti iš nosies ryte. Bet nieko, čia tai esi toksai vienas varytas, po to įsimiegosiu. Bet pusryčių dabar turbūt irgi nespėsiu pavalgyti, tai pakuojos ir lendai baidarė. Vanduo nesukilo, nors truputį kyla, truputį bijojau, nes dabar pradėjo, kai dabar daugiau tų užtvankų pradėjo tas vanduo daugiau vaikščioti. Žemyn aukštyn, po kokį pusmetriuką, tai kartais pasižiūri baidarė, iš ko aš ją pririšu dabar kart, jeigu randu kur. Gerai, lendam į palapinę pakuotis. Nu jo, 5.20. Kol kas anksčiausias rytas mano kelioniai. Varom, tuo ir greit skambins LRT. Penkias minutės iki tiesiog neterio. Nieko. Šiaip per kažkokį apsą aš nekėsim, tai šiaip reikia būtinos ausinės. Bet aš ausinį neturiu Apple, niekad nenaudoju. Net ir nėra poreikio. Gerai, alio. Alio. Ar mane jau? Viskas, transliacija pasibaigė. Tikiuosi matėt. Labai toksai trukčiantis garsas. Vis tiek teko per Messenger išnekėti, nu bet... Gerai atrodo, bet rytas, tai žinok, bomba. Bum! Bum, bum, bum! Tas toks rūkelis šiandien. Eina salio. Prizuminus matosi geriau. Nice, nice. Net sunku patikėti, kad šiandien lis. Šiandien turėtų lyti, nu jeigu orai nepasikeitė, o jie dažnai keičiasi. Jo, ryte išplaukti tikrai fainai, nieko nesakau. Tik turint omeny, kad aš dabar tik su 4 valandų miego, aišku dar rytas, tai dar gyvas, atsigavęs, bet žiūrėsim, po to gali mėgutis prislopti, ateiti ant pietukų. Ir kitas dalykas, aš dar be pusryčių. Tai reikės jaučiu kažkur staptelti, pasidaryti pusryčius. Ir kuo toliau.
priplaukiau Neuburgą. Dar tenais dar du žodžiai, de kažkoks žodžiai, Neuburgas. Dar parašė TV3, irgi nori susiskambinti. Bet ten, kaip suprantu, tik pokalbį rašys per Messengerį, tai vaizdo kaip ir nereikia. Viskas paprasčiau. Gerai, sakau, kaip ir plauksiu kokį miestelį, kai turėsiu ryšį, nes buvo tik Edge'as. Galit skambinti. Tai va, priplaukiu. Nieko, dabar susidomėjimas, po to po kokio mėnesio dviejų net neatsimins, kas širkluoja, bet aš dar vis irkluosiu. Aš dar vis puškuosiu. Aš dar vis irkluosiu. Aš dar vis puškuosiu. Kepiklėlė, bet pasižiūrėjau 1 valandą, 2 valandą jau lis. Porą valandų palis ir tada vėl geras oras. Tai va, čia nais Bavarija. Iš kokio tokio išskirtinio stiliuko dar nepastebėjau. Gal dėl to, kad pro mažesnius miestelius plaukiu. Gal dėl to, kad pas mane žiūrė viskas aplinkui apaugė ir net nematau tos architektūros. Nu, vienas kitas namukas pasirodo, bet vis tiek kažkaip nieko tokio labai išskirtinio nėra. Nu gerai, klydau. Čia išties gražiai atrodo. Čia jau turi savo stiliuką. Bavarija. Čia ir Bavarija. Čia visur Bavarija. Kai kartais labai sunku atpažinti. Šitas reikalas jau čia elektrą gamino. Arba dėl vaizdo. Man tokio reikėtų. Nu, nedažnai išvysiu tokį atvejį. Ta prasme, išėrinu internetą, pagavo neblogą internetą, tikrai neblogą internetą. Laptopėlis, kelių blogelį, medžiukai, kartais pataisau padėti su jurkliukais. Žodžiu, gerai, kai srovė yra, tai gali tokius darbus pasidaryti. Ir labai gerai, kad šešėlį pusiau plaukiu, tai ekraną užsitamsinęs anulio, tai čia vos įžiūriu. Bet jau tuo įkels. Labai geras netas. 4 padalos ir 4G. Tai čia jau retenybė, tikrai. Kiek interneto sunaudojau jau? 27 gigus nuo 06.03. Ne, čia blogai rodo kažkaip. Čia nuo Liepos 4 turėtų būti tie gigų. Na, žodžiu. Gerai, reikia neįsimūryti. O, pirmoji kajakininkė. Normali pirmoji kajakininkė, bet be daiktų. Moteris. Tuščiom varo, todėl labai, labai greitai mane aplenkė. O aš čia pasikaustęs. Dar iššokau į vandenį. Nes jau taip karštis daužia, kad viskas, jaučiu, reikia lipti į vandenį, kitaip bus blogai. Iššokį iš karto atsigaunim. Dar viena užtvanka ir ši kaip ir vakar. Su to pačia nesąmonė, su tuo raktu. Ir aš nesuprantu, gal čia labai paprastas būdas, bet aš nežinau. Čia kažkoks atsuktuvas yra. Ką žinau, su atsuktuvu sukti. Nu, turiu aš atsuktuvą. Nu, įdomiai. O čia tipo elektrikal, čia mygtukas elektrinis, kaip tenais buvo praeitoj užtvankui. Paspaudė, atsidarai, paspaudė ir viskas. Nu, žodžiu, ką, einu vėl aš į pastatą. Tik šį kartą jau dirbs žmonės, tai paklausiu, ką mereplės. Nu, žodžiu, čia nais jisai
šiaip kažkoks papildomas darbuotojas, tai jisai nežino irgi, nuėjo pasižiūrėjo, sako, nežinau. Ir dar po to pasakė, čia va kranas yra, tai tu čia tikrai dabar negali šiuo metu plaukti. Vakar plaukiau, ten niekas niekam netrukdo. Einu vėl iki durų, iki skambučio, duosiu Viktorijai išnekėti, kas per situaciją. Blemba, labai ilgai ten, nepatogu, sunku išsitraukti labai darę, geriau praplaukti. Blemba, ir dar šiandien vėl tas pats, eina, savo laiptukus dar užstoja, nu žodžiu. Nors metas čivakas, jisai apskirtai prižiūri tik tai skubius atvejus, to elektrinio, tipo ten, nežinau, kažkas sprogtų ar panašiai. O jisai pats ten, sako, aš niekad nebuvau net prie to šliuzo, sako, aš net neįsivaizduoju. Ir tipo, sako, jeigu nėra rankenos, tai, nu, sorry, bet maždaug reikės neštis baidarę. Per šoną. Nors, tipo, sako, šiaip turėtų veikti, nes per kamerą man paskui gerai, bet dėl tos rankenos asmeniškai nieko negali padėti, nes jisai pats nieko nežino. Net nežino, kad juos ten nėra, net nežino, kad neapskritai ten turi būti. Va. Tai va, vokiečiai dirba, nieko nežino apie savo darbą. Nu ką? Aš tos rankinos nepasuksiu, to rakto neturiu. Einam pasižiūrėti, ką ten daro tas kranas. Man atrodo, jis ten viską blokuoja, aš ten nenusileisiu laiptukas, taip kaip vakar nusileidau. Čia išsitraukti biškį gal bus ir lengviau. Trumpesnis distancija. Trumpesni laiptukai, bet kaip tenais. Einam žiūrėt. Na, čia šitą bandūrą nori leisti vandenį. Ai, dabar nuvažiavo tas tralas. Jis čia buvo viską užblokavęs. Man čia nais reikia. Na jo, čia laiptukai. Tokie patys. Gal dar net statesni. Nes gal tas pats. Turbūt turėtų būti tas pats. Nu ką, tai bandom. Bandom, nes tas kranas po to... Čia blemba, galiu ir nespėti. Jeigu čia atveš tą, tai... Tie laiptukai bus užblokuoti ir aš čia niekaip nepraeisiu, manau. Nu bet bandau. Nėra ką daryt. Nu viskas, atvažiavau. Jie irgi atvažiavo. Ir dabar jau vaikelį lauksim. Nežinau kiek, bet reikės palaukti. Nes dabar identiškai kur stovi, ten yra laiptukai. O čia nėra niekur. Nu ką? Nu va. Baržo jau vandenį galiausiai. Nu, valanda nepraėjo, bet kiek minučių tikrai praėjo. Tai tuo turėtų ir šitas trakas pasitraukti. Pusantros valandos. Jo. Pusantros valandos aš laukiau, kol išvažiavo tas trakas. Tai dar gerai, kad bent kranistas padėjo nusileisti baidarę. Tai labai greitai nusileidau, bet jo. Nežinau, čia taip neturi būti. Sakyčiau, va ta diena, kur vakar. Nu viena. Bet vakar, va šiandien lygiai tas pats. Ta pati situacija. Taip neturi būti. Kažkas čia, kažko aš matomai nežinau arba nesuprantu, kaip tos šliuzus paleisti. Kaip jas atidaryti. Ir čia niekas nežino. Prasme. Tai dabar galvojam. Dar su viena lietuvė susirašiau. Sakė, pabandysi ir klaimo bazės apskambinti ir kluotojai kaip ir turėtų žinoti šitus niansus.
Nes, nu čia, aš manau, dar bus šito neautomatiniai su mygtuku, o va tokie va būtent. Bet čia turi būti kažkoks paprastas sprendimas, nu, negali tai būt. Plius šliuzas veikia, patvirtino ten vadovybė, šliuzas veikia, o ten atidarimo, žodžiu, spręskit patys. Reikluojam. Okei. Tuo pasieksiu Ingo štadą. Biškį čia daugiau tempo. Tas tempas tai čia. Sėliginis dalykas. Ir bus vėl užtvanko. Tai žiūrėsim kokia ten. Jeigu vėl tokia pati, tai nežinau. Gavau komentarą, kad bandyti sukti su diržu. Nu, galima tai bandyti, bet aš nemanau, kad tai toks yra oficialus dalykas. Ten kažkaip turėtų būti kitaip, manau. Nu ką, silinuoja. Lendam po sijonu. Nu ką? Ir viskas. Turbūt pirmą kartą taip maloniai. O, pradėjo lyti, nežinokia, 30 laipsnių. Dušnekas ant tiek. Ir taip tas lietuvis toks geras. Palijo ir bum, nustojo. Pirmą kartą norėjau lietaus daugiau. Kaip tyčia. Va ten tolumoj Ingolstadt. Ir iš karto užtvanka. Kažkur turėtų būti bent jau pagal Google Maps'us. Nu, dangus tai čia dar balodojasi, gal dar palis. Ten radau tokį bariuką, blemba, taip galvoju atsigersiu Sprite'o ir tuo pačiu ten yra kažkokia reklamo bazė. Galvoju, paklausiu, gal žinom dėl šliuzų, užklausiu moteris, tai sako, varom. Čia ir pasižiūrėsim. Tvariam, o aš taip norėjau pasimti spraituko. Toks ištroškis. Tai tvariam. Čia normalus šliuzas. Vanduo jau kyla, paleidau. Bet, kaip supratau, dar niekas nežino ir niekas nesupranta, kaip paleista na šliuzo tipo. Kai rodžiu tik su tą rankiną. Nu žodžiu, kažkoks filmas čia. Nu, kyla, kyla. Lietokai, bet kyla. Bet malonin, moteris norėjo pagelbėti, išsitraukti baidarę. Ne, sakau, čia 100 kilų, sakau, tikrai netrauksim taip dviese, plus dar net bijočiau dėl rankinų, kad nenutrūktų. Nu, gal nenutrūktų, bet still. Ne, sakau, aš vienas pasidarysiu čia daiktus, reikia išsikrauti, tada baidarę išsitraukti. Bet jinai nepastebėjo to, ten buvo toksai mini skidelis, atsidaro ten mygtukas yra. Ne, sakau, šitas tai viskas gerai sugočiu. Bet sakau, aš jau 2 praplaukiau, kur be to mygtuko ir daryk, ką nori. Ir irkluotojas sutikau, ir irkluotojas irgi nežino, nesuprantu. Nu va, aš Ingolštadė. Turbūt pats ilgiausias pasivaikščiojimas kol kas iš baidarės. Tai išėjau iki parduotuvės. Sėmė kuprinę. Pasiims kažko atsigerot. Iškiu užkas kažko. Baidarę palikau ten ant laiptukų. Nuo kelio tai net nesimato. Keista vaikščiot, keista mieste vaikščiot. Atrodo, tai jau prie vandens pripratęs, o čia dabar va laksto audinės. Ir bemblai. Nu einam, dar biškį reik paėt. Kaukės reik, nereik. Turiu kaukį. A, čia dar va yra visko. Gerai, man daug nereikia. Uogienės pasimsim. Nu ką, vieną ledą. Vieną sprato butelį. Vieną uogienės. Į avižų košę. Porą, kažkokias silkės porą skardinių. Tradiciškai. Porą guminukų. Pakelių. Ir
porą duonelių tokių. Man tiks dar prie konservų ir silkės. A kas ten yra. Nu ir viskas. Labai simboliškai, nes rytoj turėčiau pasiekti, tikiuosi, vieną lietuvių šeimą. Tai ten turėsiu du laisvadinius, tai ten ir apsipirksiu normaliau kažką, pasižiūrėsiu dabar, tai va toks va. Šiaip, jūsų sveikatą, bičiuli. Jo, šiandien vėjukas. Va ten mano kajakas. Ant laiptukų matau pakritęs. Eisim daryti šliuzą. Nu, sezamai, atsiverk. Little bit hold, more, little bit more, hold, again green. Green? Yeah, a little bit. Go play YouTube. Yeah? Yeah? Yeah. Is it wasted? Yeah. You're holding right one? Yeah. Cool, we can release. Yeah, right now just waiting when it's zero level and you press again for those doors. Nuo judesys, penktadienis. Nice. Biški, liaudė susirinko. Nereikėjo šaiką manęs dar čia sveikinti, juk dar kelionės nepabaigiau. Na bet ačiū, kad susirinko, ačiū tikrai. Ei, tai kur jūs einant, tai padėkojau. Nusaučinas visas laundžas, nice. Judesys. Tiek taim lepsų niekad gyvenime nesušovęs. Ir tuo pačiu taip davęs gazo su paidelė. Nes debesėliai, žinokit, renkasi čianais. Tamsėje. Per kamerą sunku kažkaip tą perteikti. Bet, žinokit, čia bus rimtų reikalų naktį. Tai dabar priplaukiau paskutinį šiandien savo šliuzą. Labai fanas šitos vietos prie šliuzų įgrąjį. Ir ypač šito eina savo, čia ir soliukai, ir žolytė nupjauta, šeimyną žvejoja, anoj pusė ir lygiai tas pats, kadangi šiandien naktį lis ir rytoj ryte lis, tai man geriau baidarį iškart persimesti į aną pusę. Šliuzas lėtas, bet viskas su juo gerai, kyla vanduo, tai va, gazų tai čia daviau užkandų guminukų pakelį, susileidau spraito. Ir iš karto dugnais pradėjau nešti. Jo, bet tai dabar noriu kuo greičiau
prasitemti, nes manau valandos bėgi, už valandos jau gali pradėti linoti. Na, po truputį. Nu va, vokietukus pamokiau, ką spausti. Vėl man pagelbėja. Gerai. Nereikia šniūrą traukti. Bet šitie labai sunkiai išneka ir supranta angliškai, tai teko pasistengti. Nu, bet tokio tamsuo dar neteko būti kanale, šliuze. Gerai, kad bent greitai nuleidinėjom. Nereikės čia lauktam žinybę, nes kartais būna taip lietai, o lietutis tai ateina. Tai gerai, kad jie dar čia žvejoja, tai turi laiko, nes kiti žmonės tai skuba, tai nepasakysi 20 minučių palauk čianais. Hold, just hold. What the fuck? Wait. It should be this direction. This direction? Yeah. And right now, push red button and hold. Galiausiai. Na va, įsikūriau ir dar lietuvių padavė. Sveikas, Aurimas. Malonu. Nu, ratai mane. Nu, matai, čia nesunku, šiaip tas vietovės pažįstu gerai, žinai. Čia žiauri, fainai, šiaip žulytė nupjauta. Nu, iš balkai, na, va, žvejoja. Čia, tipo, uždavasta važiuot, bet visi važiuojame, ten ženklais iš tos pusės. Ant šito pačio kelio, nu, užtvankos kelio? Ten negalima važiuoti. Ten iš kitos pusės, jau nepamenu, čia tų kelių pilna. Ten, na, čia žvejai pagrindė. Jo, tai. Čia. Vokiečiams aiškinau, kaip mane nuleisti, tai pačiam teko iš liūsų išlipti į kopetėlėmį. Ja. Ok, kaip šiaip sekas nusileidimas? Gerai, tik įsikūriau. Gaila nepasakė, žinai, šitą. Kokie planai šiaip tavo? Pavalgyti ir miegot. Aha, aš galvoju, galim nevažiuoti, nori pavalgyti kur nors šiltų maistą. Tai šiltų ir valgysi čia. Čia matai, Fulburgė, nu kaip, jau dabar jau šiaip vėloka. Yra English štatė, žinai, užkasti. Ai. Štatas čia šalia, žinai. Tai va, tai... O kiek dabar valandų? Dabar 20-25. Čia dabar visi priprato, kad karšta 30. Nu jo. Neinam. Ką galim, varyt? Atsieisim, jo. Paliksim kajaką. Žvejam. Nu. Tumas, biškiai, dėl štato pamatys. Šiaip kviečiu atvažiuot. Jeigu kada galvosi. Iš vis tokį. Ingolštatės yra įdomus miestas. Tai iš Ingolštatė va ir sustojau biškį apsipirkti. Iš geografinės pusės. Nes, sakykime, nieks iš jo nenori čia važiuoti toliau.
Nes visur praktiškai arti, ten, pavyzdžiui, tie miestai, ten, sakykime, gamyklų miestai, kur gamina BMW. Jo. Arba detalė, sakykime, ten Dingolfildas, sakykime, Münchenas, Regensburgas, irgi bimbalai ten. Tai va, čia pati Audi. Ir visur praktiškai panašus atstumai. Tai dėl to, ir čia visi ir automobilių prekeiviai irgi, pavyzdžiui. Ir taip patys detalių ir mes. Šiaip vienas brangiausių miesto planai. Po Miuncheno čia yra antra vieta. Toks normalesnis būtas prasideda kainos nuo 1000 eurų. Čia Ingolštate aš nešneku, prie Ingolštato 6 arų žemė, sakykim, kažkur 500 tūkstančių. Tai tas žemės, sakykim, gabalėlis. Jūs dar namą, nu, tai apie 800 apie milijonas namą. Tai. Žiauro. Prasti žmonės, sakykime, imdavo paskolą 40 metų. Tai va, ir taip pat statai. Čia biurai Audi? Čia jo, tokie, sakykime, čia yra iš vis unikas. Alizu, čia nais mokslo centras Audi yra. Aha. Ten tu prasidės nuomos ir taip. Ten bus pagrindiniai 10 vartai, čia yra pagrindiniai Audi vartai. Čia bus muziejus po dešinę pusę, tu biškai privažiuosim. Čia tai darė. Čia muzijus, ne? O čia, vat, po dešinę pusę. Čia kultinė vieta yra, žinai. Ten toliau, tai nuperkinauja mašiną, žinai, čia yra specialus Audi šatlai, kurie, reiškia, atgabena iš geležinkelio arba iš uosto žmonės ir čia atvažiuoja, jie atsimt savo mašiną, kai kurie, vat, būna nori, kad būtent iš Ingolštato. Praktiškai visų tų mašinų, kur, sakykime, ir bando, ir toliau yra IN. Tie numeriai, kaip pas mus, kiekvieno miesto skirtingai, tai vat IN, tas Audi, tai vat, daug, labai daug nori iš čia atsiema tų mašinų. Bet būna tas mašinas, vat, davažiuoja čia kažkur ir sustoja. Ir toliau nevažiuoja, ir dažnai gan iš tų naujesnių mašinų. Tai vat, ir yra pora draugelių, kurie Audi dirba, jie dirba ten vadinamą Nacharbeit. Tai va, tai tos mašinos per naktį vėl, sakykim, pataisamos, dėžės pakeičiamos, visko gali būti, aš žinau, tos gamykliškas, sakykim, tos brokas, tai būna. Jo, po to tada jie nakvoja, čia yra Audi hotelis irgi. Tas nesanai pastatytas, čia yra numeris 10 vartai, tai va, per čia pagrindę viskas įvažiuoja, iš ten, po to nuvažiuosim, parodysiu, tenais yra sandėliai. Arba ten ir gamina kartais, o čia yra pagrindiniai vartai, čia žmonės įeina, tai va, ir va čia yra jau kur gamina. Čia neatsimenu, kad čia dabar šitoj galui gamina. Žodžiu, visur raudė. Jo, čia yra posūkis ir ten toliau varo, ten iš vis tie traukiniai eina. Ir čia va taip, iki pat galo. Ir ten, sakykim, čia dabar jie dirba, dabar naktinė pamaina, kaip pat prasidėjo 22 valandą. Ko tik čia nėra. Čia bus vieni pagrindinių sandėlių. Vis čia, pavyzdžiui, sunkvežimės veža ir yra tokios cukmašinė. Aišku, tokie traukinukai, sakykime, elektromašinytės, kurios irgi veža. Здравствуйте, ребята. А что тут курица? А можно тут курить, да? А что, на камеру? На камеру? Не, ну совсем. Да вот мы все, да, все, я, короче, вас всех все снимал. Да, ну да. Ну я ушел, так что тут делать? Я обратно. Че, короче, крауна. Че, крауна. Да, не сомневаюсь. Те сумбежмы вожжуя там. Reiškia, jis į pačią Audi ten ant keltuvo. Visur Audi. Nu jo, išsiplėtė. Graži bažnyčia.
Ja, richtig. Wie geht es dir? Also, Leute, Free, Bulves, Mesa, Salotos. Gerne? Tinka, tinka. Teller, aber mit Salat. Ja, mit Salat, mit Pommes. Pommes geht leider Pommes. Kein Pommes. Also Brot, mit Brot. Ja, Frage. Also, wie machst du also gutes was? Also machst du einen Salat mit dem Fleisch und dann zwei Arme. No problem. Batos Pommes, nur Pommes. Gerne Erbata. Zweimal auch Chai. Chai? Chai leider. Keine Chai. Gibt nichts da. Also okay. Kefir ist alle. Olie kefiro, aš galiu dar Fanto kolo, ką ten sakyti? Tai Sprite'o tada. Svaipa ir Sprite'o, no, git? Sprite has to, ne? Nu, čia nebloga dozė. Čia mažai, žinok, nes nėra dar, jis jau negamina tos bulvių. Svajarian un svai Sprite. Natūrlis. Man tai čia, žinok, užteks. Da? Cheers. Einu ilsėtis. Einu ilsėtis, nes koma. Nu žiūrėk, čia jeigu kažkuo... Gerai. Ja, maža kalba, dėl rusų kalbos. Dėl rusų ir aplamai. Kol bus į Vokietiją, žinok, čia man prilieka ne problema. Žinok, tai aš jau, man nedaug liko vokiečių iš dalies. Aš taip įsivaizdau, kokią savaitę. Jeigu Austrijoje, jeigu irgi reikės kažkuo, tai išvedę dar kažką. Sakai vokiškai, aš gerai puikiai pažįstu, žinok. Aizu, vokiečių, rusų, lenkų. Gerai, galvas. Gerai, gerai. Gerai, ja. Šitam, jeigu dar kažkur kelionė. čia yra žmogus, jeigu ką. Tai jo, sušnekės. Gerai, dėkui labai. Palaimės, kaip sakoma, lauksim to dar. Dėkui. Dėkui už vakarienę. Taip, visada, va taip, bet gaila, žinai, ne anksčiau. Nu jo, taip gavosi. Gerai. Nu, sveikas. Ok, nu, iki. Siu, lauksim. Lauksim tavo video. Ok, bus rytoj. Nu, gerai, palikėsiu. Čiau.